Sveiki, sveiki. Delfi eteryje iš esmės yra žurnalistas Aurimas Perednis. Šiandien kalbėsim apie Leonido Volkovo užpuolimą Vilniuje prieš kelias dienas šalia namų. Jis yra pirmasis politinio terorizmo atvejis Lietuvoje. Taip bent šiandien komentavo Vilmantas Vitkauskas, prie vyriausybės įsteigto krizių valdymo centro vadovas. Saugumas sako, kad tikėtina, kad jis suorganizuotas Rusijos, na, o mes čia turbūt irgi dar mėginsim geriau suprasti, kas čia įvyko, kam, kokius ir kodėl dabar tuos signalus siunčia šiuo užpuolimu, kaip jį reikėtų vertinti, kaip jį reikėtų suprasti, kiek saugus čia atvykę Baltarusiai ar Rusai bėgantis nuo režimo, ar įmanoma apskritai užtikrinti jų saugumą, na ir aišku, daugybė matyt klausimų mūsų pašnekovams ir jums mūsų žiūrovai kils, o pristatau mūsų laidos dalyvius, signatarai ir ambasadorių Albina Januška, sveiki. Sveiki. Teisėsaugos temų tyrinėtoja, rašytoja Dailių Dargi, Dailiau sveiki. Sveiki. Gedimina Grina. Gediminas yra pulkininkas, man atrodo, ir buvęs VSD vadovas, saugumo departamento vadovas. Sveiki, Gediminai. Sveiki. Na, gal nuo jūsų pradėkim, Gediminai. Vis dėlto šiandien tai štai ryte Vilmantas Vitkauskas, kaip minėjau, šitą įvykį, šitą nusikaltimą pavadino pirmuoju politinio terorizmo atveju Lietuvoje. Aš iškart, kai pamačiau šitą frazę, nu, kažkaip man atrodė per skambė jinai, nežinau, kaip jums skamba, ar tai panašu į tai, kaip interpretuoja krizių centro vadovas. Na, pirmiausia, tai manyčiau, kad taip, gal čia ir geras būtų interpretavimas, nes vėlgi supraskime, kad čia faktiškai vyksta Rusijos kažkokios vidinės kovos, tai čia yra vienas aspektas. O kitas aspektas, kas man labiau rūpėtų, tai apskritai, kad ES teritorijoje galimi tokie dalykai. Ir manau, kad čia yra pagrindinė problema mums, kad tai gali įvykti ir ką mes su tuo galime padaryti. Tiek techniškai, tarnybiškai, tiek politiškai. Pats nusikaltimas šitas, vat kaip jums atrodo, čia daug interpretacijų, ką tuo norima kam pasakyti? Na, kaip pirmas vaizdas susidaro, kad taip kaip tai buvo padaryta arba taip kaip nušviesta žiniasklaidoje, tai akivaizdus noras parodyti, parodomasis nusikaltimas. Nes manau, kad jeigu yra tikslas tiesiog žmogų nužudyti, tai yra aibė kitų būdų tą padaryti be jokio didelio tokio šou, sakykime. Manau, todėl... Čia parodomoji tokia akcija, šiuo atveju, na, nusikaltimas turbūt reikia sakyti, ne akcija, bet... Taip, ponė Januška, jūsų akimis, man atrodo, Seimo pirmininkės buvo pirmoji reakcija, kad siekis parodyti ir įbauginti žmonės. Kaip jums atrodo, ką jūs perskaitot šitam nusikaltimė ir jo siunčiamoji žinutėj? Aš atkreipčiau dėmesį į vakar VSD pareiškimą, gana išsamų, kur yra įvardinama, kad apskritai jau metai laiko prieš Baltijos valstybės ir tame tarpe Baltijos valstybių piliečius vyksta aktyviai psichologinės informacijos operacijos, tame tarpe ir kinetiniai veiksmai. Tai čia yra labai rimtas dalykas, labai rimtas pareiškimas, kad taikiniai yra iš esmės Lietuvos piliečiai, kurie aktyviai kritikuoja Rusiją. Tokių piliečių, sakyčiau, gali būti tikrai šimtai ir tūkstančiai. Ir tas pareiškimas, jeigu mes jį rimtai žiūrėsim, tai jisai galbūt, na, tikėkime, ar vienaip ir kitaip, kad jį reikia rimtai žiūrėti, tai yra labai rimtas Lietuvos žmonėm viešas spėjimas, tame tarpe ir valdžiai. Ir kažką reikia su to daryti, o šitas šiuo atveju Volkovo išpuolimas prieš Volkovą nusikaltimas yra tik tai trigeris, kuris turbūt sukėlė šitą VSD reakciją. Nerijus Maliukevičius, matau, politologas iš Tarptautinių santykių instituto, dar prie mūsų prisijungė. Trumpam sveiki, Nerijau. Labą dieną. Ar girdit mane? Puikiai girdim. Bandom suprasti ir perskaityti tai, kokią žinią mums tas Volkovo užpuolimas bando pasakyti ir kaip ją teisingai reikėtų perskaityti. Aišku, Albinas Januška pradžioje paminėjo, turbūt reiktų palaukti tyrimo pabaigos, galbūt teisėtvarka turės daugiau tų faktų atradus ir tą aiškesnį, sakykime, pačią nusikaltimo
struktūrą, motivaciją, galbūt vykdytojus atras, to reiktų sulaukti, bet na, visi čia beveik choru tvirtina, kad ir taip beveik viskas aišku. Aišku jums, kas čia įvyko ir kaip reikėtų tai interpretuoti ar ne? Nu, aš šiek tiek veidmainiaučiau, jeigu sakyčiau, kad man čia viskas aišku, iš tikrųjų reikia detalaus tyrimo, bet matote, pagrindinis Kremliaus modus operandi yra būtent sukurti tą tokį neaiškumą, tampa sudėtinga priskirti atsakomybę už jų veiksmus, jie veikia per tarpininkus. Tai iš tikrųjų gali būti, na, sakykime, tokie ir kriminaliniai elementai, kuriuos jie kooptuoja tokiai veiklai. Tai čia yra aktyvių priemonių klasika iš principo. Bet aš iš tikrųjų manau, kas, ką mes jau keletą metų pastebim, tai kad tos informacinės, dezinformacinės atakos iš tikrųjų pereina į fizinės atakas, tą pastebi ne tik tai mūsų žvalgybos institucijos savo ataskaitoje, tas iš tikrųjų po truputį matoma visam regione. Priminsiu tik tai, pavyzdžiui, tuo metu, kai Tuskas buvo paskirtas premjer ministru, reiškia, tą pačią dieną, vienas iš tokių Rusijai artimų veikėjų Lenkijos parlamente gesintuvų puolė menorą. Ir aš tą ir su studentais aptarinėjau kaip klasikinį atvejį, kai tu visiškai, reiškia, bandai užgrobti darbotvarkę, kai tu bandai sukurti savo realybę aktyviais veiksmais. Tu, pavyzdžiui, organizuoji išpolius prieš mūsų paminklus, organizuoji jos atitinkamom datom, pavyzdžiui, prieš Ramanausko Vanago paminklą, būtent per holokausto paminėjimo dieną. Ir dabar, ką mes matom su Volkovu, tai irgi atkartoja tendenciją, nes Estijoje buvo vykdomi išpoliai prieš estų pareigūnus, prieš jų mašinas, jos buvo sudaužomos ir į tai irgi atkreipė dėmesį mūsų žvalgybos institucijos. Tai operacijos tampa iš tikro aktyviom ir mums tam būtina ruoštis, nes tai iš tikro kelia saugumo iššūkius ne tiek, tai ne tik Rusijos opozicijos atstovams, bet mums patiems. Putinas mūsų teritorijoje vykdo agresyvius išpolius. Nerijau, vis dėlto, na, kaip jūs siūlo žiūrėti, kaip vienas, sakykime, iš elementų tos agresyvios informacinės ir ne tik turbūt jau čia ir kinetinės kažkokios politikos, bet koks to tikslas? Koks to tikslas būtent šiuo metu? Nes VSD pareiškime yra minima šį savaitgalį artėjančių Rusijos rinkimų tam tikra, vat, kontekstas tam tikras. Kuo tai gali būti susijęs su rinkimais? Ar Rusijos opozicija bandoma prieš rinkimus šiek tiek įbauginti, ar kas čia gali būti? Koks čia tikslas? Aš sakyčiau, čia galima įvairiai svarstyti. Visų pirma, reikia išskirti pagrindinį Kremliaus tikslą, vykdant tokias operacijas vakaruose. Pagrindinis tikslas yra, na, kaip įmanoma, labiau žlugdyti mūsų valią remti Ukrainos kovą. Kariniam priemonėm, ekonominiam priemonėm remti, finansais ir panašiai. Propagandiniai naratyvai bando parodyti, kad, na, pinigai išeina kažkur išorę, kažkoks tai karinis čia iš to pasipelno ten vadinamos tos industrijos ten ir panašiai ir panašiai. Tai čia yra toks centrinis leitmotyvas, o šalia to, man atrodo, ką galime pastebėti, tai yra atakom bandoma išsunkti mūsų resursus, nukreipti mūsų dėmesį į vidinės problemas. Na, ką reiškia atakos prieš mokyklas, taip, kuomet viso mūsų policija, mūsų... Skambučiai apie užminavimus turi omenytas. Jo, tu turi mesti visus resursus, sprendžiant šitą iššūkį. Dabar netgi paklausykit, mes su jumis šnekėjom irgi jūsų klausytojais skambučiais, jau skundžiasi, kad čia vat rūpinamasi kažkokiu opozicijos veikėjų. O aš turiu laukti policijos 40 minučių, man atrodo, buvo tas skambutis. Tai.
Tai ta prasme, kuriamas toks, na, bandoma išsekinti mūsų pajėgumus, kurie yra ir taip įtempti objektyviai dėl migracijos kiekio, dėl baltarusių kiekio, dėl, reiškia, Rusijos opozicijos kiekio ir panašiai. Tai, man atrodo, čia yra toks papildomas svarbus taikinys, bandymas mus išsekinti. Kągi, dėkui Nerijui Maliukevičiui, ačiū, kad šiek tiek išlindot iš paskaitų pasikalbėt. Nerijus yra Tarptautinių santykių ir politikos instituto dėstytojas, o mes čia dar pratęsim diskusiją ir Dailius Dargi su mumis, Dailiau, teisėsaugos temas nagrinėjant. Šitas nusikaltimas, jo vykdymas, jo braižas visos šitos operacijos, vadinkim ją taip, kokius klausimus jums kelia vis dėlto, kokias mintis, kaip žmogui, kuris tyrinėja apskritai nusikalstamumą? Kas čia galėjo būti? Ar vis dėlto lengva išsiaiškinti tokius nusikaltimus būna, ar labai sudėtinga? Kokios mintys? Sveiki. Mano galva, tai iš tikrųjų nusikaltimas pakankamai drastiškas, nes atliktas viename prestižiškiausių Vilniaus gyvenamųjų rajonų, ar ne, Valakampiuose. Na, tai mes žinom, kokią publiką tenai gyvena, kad ten gyvena patys turtingiausi Lietuvos žmonės. Ne Lietuvos sostinės, bet visos Lietuvos žmonės. Ir žodžiu, arba tai darė visiškas neišmanėlis, kaip ir aš vat kalbėjau vakar, ar ne, kad tai galėjo būti tiesiog pasiūstas smogikas, pavadinkim, budelis, banditiškų supratimų žmogus, kuris visiškai be mąstymo daro veiksmus, tiesiog paprašytas kažkieno, pavadinkim, pagąsdinti, pašiurpinti smarkiai. Nes prisiminkime tokį atvejį, kai berods prieš 20 metus, Pakso ir Borisovo skandalo metu buvo metaliniais stripais sudaužytas vienas iš verslo kartu su politika Rusijos kvapeliu žmogus, tai yra Legenzovas. Atsimenat, buvo ganėtinai garsi tokia istorija ir paskui buvo ištraukti dienos šviesą tie smogikai, bet taip ir nepaaiškėjo iš tikrųjų tikrieji motyvai, dėl ko buvo sumuštas tas žmogus. Taip aš manau, kad... Jūs lenkiat prie to, kad iki tikrų motyvų prisikast gali būti sudėtinga čia, net ir sulaikius tuos, kurie tą padarė galbūt. Aš esu įsitikinęs 100%, kad tikrieji užsakovai ir tikrieji motyvai gali būti, kad nebus atskleisti. Taip maskuojasi, sakykime, tikri tie nusikalteliai per trečių žmonės kažką darydami ne savo rankomis, kurie galbūt net nepažįsta tų, kurie užsako. Ir jūs vakar, man atrodo, sakėt, kad šitas tokio pobūdžio nusikaltimą užsakyti kainuoja apie 3000 eurų Lietuvoje. Ir man tas nuskambėjo labai taip, nu, keistai. Tai yra gana nebrangus nusikaltimas kažką tai pagadinti, primušti, vat, kaip sakot, už 3000 galima. Aš žinau, kad... Tam nusikaltėlių pasaulį kriminalinę, mes tikrai neskatinam tokių dalykų, bet žodžiu tokios, vat... Nusikaltėlių pasaulyje sklando tokios sumos, kad tarp 30 000 eurų tu šiandien dienai gali žmogus suluošinti, užsakyti, netgi nužudyti. Ta prasme, tai yra visiškai, visiškai tiksli informacija ir žinau, kad už tiek daromi tokie dalykai. Nes man pasakojo nusikalstamo pasaulio atstovai, ne policininkai pasakojo, žmonės, kurie verda tame pasaulyje ir pakankamai rimta informacija disponuojant žmonės. Todėl aš netgi galvoju, kiekvieną dieną vis dabar yra daugiau informacijos ar ne apie šitą įvykį, aš galvoju, kad netgi tas žmogus, kuris tai padarė, jau jo nebėra Lietuvoje, nes šiandien dienai irgi labai yra paplitę visame pasaulyje, ypač Europoje, tas tų užpolikų nusikaltelių keliavimas su klastotais dokumentais. Aš kaip ir minėjau ankstesnėme mūsų pokalbėje, kad tiesiog per Turkiją gali skristi į kitas valstybės, per Stambulą. Ir ten yra būtent ta tokia zona, kur labai, labai daug praskrenda tų tikrai šešėlinio pasaulio žmonių, kurie turi tam tikrą tiltą su Europa ir su kitais žemynais. Ir su Rusija, beje, Stambulas išnaudoja Rusiją dabar tą dėl santykių su Turkija, sakykime, gana neblogų tą vietą, tą tranzitą. Paminėti svarbiausią momentą, turbūt, kad ir su Rusija, ir Rusijos piliečiai ten keliauja, ir Rusija, ir artimi žmonės, ir būtent galėjo būti, kad netgi tas, tarkim, smogikas, budelis, ar ne, kaip pavadinti, jisai jau tikrai bus iškeliavęs iš Lietuvos. Bet aš esu tikrai įsitikinęs, kad visgi Lietuvos kriminalinės policijos biuras suras tos žmonės, tą žmogų galbūt pavadinkime, ar bent kažkokį siūlo galą, ir mes vis tiek vienokią ar kitokią tiesą sužinosime, dėl ko tai buvo, nes kiek tenka matyti iš viešos erdvės ir policijos nenoro pernelyg dalintis informaciją viešai, aš manau, kad yra dirbamos tikrai super mestos didžiulės pajėgos ir jos tikrai dabar dieną naktį dirbo, jo ypatingai šitos paros yra labai
aktyvios ir svarbios, nes dar po savaitės tikrai, kaip sakoma, pėdsakai tik tai išnyks. Kuo greičiau ir aišku, čia ir profesionalumo tam tikras įrodymas, va, testas, kiek profesionaliai galima išlukštent tokius nusikaltimus, kol kas policijai sekėsi neblogai, paskutiniu metu galim taip turbūt apibendrinti ir vakar vėliavų tuos niekintojus ir aišku, tie Kauno įvykiai buvo kažkaip gana greit išlukštenti, tikėkime ir palinkėkim, kad ir šį kartą, bet na, jūs sakot, kad prisikasti gali būti sudėtinga iki grandinės pradžios, bet Gediminai Grina, vis dėlto užkardyti kontržvalgybinėm kažkokiam priemonėm. Čia imta kalbėti apie tai, kad reikia labiau saugoti tuos žmonės. Komisaras Požela sako, kad algoritmus reiktų gal kažkaip tai pakeisti tų žmonių, kurie atvykę ir gali kelt tam tikrų norų susidorojimui, saugumui. Tie žmonės tokį gana atvirą gyvenimą europietišką. Gyvena visur eina, visur fotografuojasi su visais ir gana vieša tą gyvenimą. Tai net nežinau, kaip tai įmanoma apsaugoti, bet kaip jums atrodo? Na kaip, jeigu imti kažkokį baigtinį skaičių asmenų, tai taip, gerai organizavus apsaugą, galima tos žmonės apsaugoti. Kitas yra dalykas, niekas nežino, kiek tų saugotinų asmenų mes turime. Tiek Lietuvoje, tiek Europos Sąjungoje. Tai vėlgi apsunkina netgi bet kokį planavimą, nes kaip jūs ir minėjot, jeigu tie žmonės gyvena laisvą gyvenimą, tai klausimas, kas čia jiems gali grėsti, jeigu jie patys nesisaugo. Tai čia vienas aspektas, kitas aspektas, tai kas buvo prieš tai pasakyta, tai galbūt surasti vykdytoją galbūt ir galima. Bet klausimas yra sudėtingesnis, o kas yra užsakovai, jeigu jau nekalbant apie vairius politinius aspektus. Jo, čia jau mes pereiname. Tokie nusikaltimai yra gerai užsimaskuojami, jeigu jie organizuojami, sakykime, su spec tarnybų pamušalu. Jeigu Rusijos tarnybos organizuoja tokius dalykus, tai mažai tikėtina, kad jos padarys kokią nors klaidą, ar kokie nors liudininkai liks, ar kažkas tai panašaus. Tai taip, kad čia galima tikėtis tik tai dėl klaidos organizatorių. Klaidos nepadaryta, tai niekas nebus išaiškinti. Nu, nežinom iki galo, sakot, klaidos nepadaryta. Policija labai delikačiai kalba ir prokuratūra praktiškai nekalba, tai galbūt ten yra atrasta kažkokių pėdsakų, bet aišku. Taip, sakau, jeigu organizatoriai padarė kažkokią klaidą, tai tada taip, tada galima iš tos klaidos grandinę visą išpiešti, bet jeigu klaidos nepadaryta, tai aš labai abejoju. Pone Januška, vis dėlto apie ką reikėtų dabar Lietuvai labiausiai šiuo atveju labiausiai mąstyt, galvot ir čia aišku mes kalbam apie apsaugą tų žmonių, jų yra gana nemažai, resursų prasme turbūt sunkiai įsivaizduojama, kad kiekvienam policijos apsauga būtų skirta, jo labiau čia ir visuomeniai turbūt kiltų klausimų ir kitų dalykų, vis dėlto ką reikėtų dabar Lietuvai pagalvoti ir ką daryti šitoj situacijoje. Na, aš pritariu, kad bet koks, jeigu ir bus konkretus asmuo nustatytas, mes na, iš tikrųjų net nepatikėsim, kad tai yra tikras, tikrai dėl to buvo daroma ir kad galvosim, kad tikrai užsakovai nėra žinomi ir be abejo, aš sakyčiau, kad čia yra iš esmės rimtas signalas, labai rimtas ir klausimas, kas toliau iš esmės, nes iš tikrųjų ar tai yra, sakysim, ta pilkoji zona hibridinė taka, kuri yra šiandien prieš Lietuvą, čia yra kažkoks, na, su aktyvėjimas susietas su rinkimais, ar tai Rusijoje taip vadinamais rinkimais, ar čia yra jau toks platesnė operacija. Ir aš, o kaip jums atrodo, tai yra nu, operacijos pabaiga, pradžia, rinkimai, čia va ta VSD versija, gali būti čia Putinui kažkaip tai spektakliui pamaišyti tie opozicionieriai ir juos reikia truputį pabauginti. Kaip jums atrodo? Na, jeigu imti Lietuvoje šitą konkretų atvejį, gali atrodyti, kad tai čia yra tik tai išimtinis kol kas atvejis, bet tai, ką kalba VSD, kad tai jau yra nuo praeitų metų pavasario ir minima visos Baltijos šalys, kad vyksta operacija ir čia Nerijus Maliukevičius minėjo kai kurios faktus Estijoje ir taip toliau, tai akivaizdu, kad tai yra, na, visiškai akivaizdus faktai, kad tai vyksta iš tikrųjų ta hibridinė operacija, pilkoji zona plečiasi į Lietuvą ir į Baltijos šalis ir matyti į Europos Sąjungą. Ką tai, kokie tai signalai reikštų, čia žinoma, galbūt ir neverta gazdintis labai, bet mes turim tikrai rimtai atsižvelgti į tai, ką sako VSD, jeigu tai jie gali įrodyti faktais ir žvalgybinė informacija valstybės vadovams. Labai rimtai reikia žiūrėti,
Ir ne tik tai dėl tų žmonių, kurie Baltarusijos ir Rusijos opozicionieriai čia yra. Ir aš manau, kad šiuo metu kol kas tų reakcijų iš valstybės vadovų dar neišgirdom rimtų. Na, Seimo pirmininkė pasakė, žinoma, bet jinai taip ir keistai gana pasakė, kad na, reikia maždaug būti atsargesniems. Nu, o ką tai reiškia tiems patiems žmonėms, o ką tai reiškia nutilti, ar kaip, na, turbūt jinai nenorėjo to pasakyti, kad nutilti. Tai žinoma, niekas nenutrauks. Užsidaryti ir niekur neišeiti iš namų, nu irgi atvažiavus į atvirą šalį. Tai ir Lietuvos piliečiai, kurie užsiima aktyviai kritiką Kremliaus, ir tie žmonės užsienio Baltarusijos ir Ukrainos, Baltarusijos ir Rusijos opozicija, kuri čia yra, tai reikia, na tikrai, na, aš nepateiksiu rekomendacijų šiandien, bet manau, kad tai nėra vien VSD jau reikalas, kaip sakant, stebėti situaciją, jinai stebi, įspėjo. O dabar politikai tikrai rimtai turėtų užsiimti ir svarbu, kad šitą temą nenukryptų tik tai detalės apie Leonidą Volkovą, bet tai būtų didesnis požiūris politikų ir diskusijų, ir kad šitą temą būtų gerai, kad neužgestų, taip sakant, kaip žinios dažnai būna užgesta ten per savaitę ir paskui kažkur nukeliaujam kitur. Mano talbinai, kad tai yra įvykis, savo pasekmėm tai yra įvykis. Ne šiaip kažkoks mažas fragmentėlis, bet tai yra, nu, mes skirstom žurnalistai, žinot, naujiena ir įvykis. Tai įvykis tai, kas turi pasekmes, naujiena kartais gali ir neturėti kažkokių. Tai yra pasekmes turintis dalykas. Manau, yra įvykis, kuris mes nežinom dar, kas seks toliau, nes mes, aišku, ateities negalim žinoti, bet mūsų pareiga valstybės ir ypač vyriausybės pareiga politikų yra rūpintis ne blogesniais scenarijais, negu geresniais. Tai iš tos pozicijos išeinant, tai yra įvykis, kuris galbūt signalizuoja, mes nežinom iš tikrųjų, kad platesnė hibridinė pilkąją zoną ateinančią į Lietuvą, į Baltijos šalis, kur iš tikrųjų tai reikia labai rimtai žiūrėti. Darom trumpą pertraukėlę, dar grįšim vienam diskusijos fragmentui. Signataras ir ambasadorius Albinas Januška, Gediminas Grina, buvęs saugumo departamento direktorius, ir Dailius Dargis, rašytojas, kriminalinių temų narpliotojas ir tyrinėtojas. Likit, netrukus grįšime. Grįžtam prie savo mikrofonų ir kamerų ir tęsiam diskusiją. Delfi iš esmės, Gediminas Grina, Albinas Januška ir Dailius Dargis. Vis dėlto, na, tai yra įvykis, Gediminai, savo pasekmėm, tai yra reikšmingas įvykis, svarbu nepraleisti jo pro akis, bet kaip tada įvertinti? Žinot, daug klausimų visokių. Yra ir tokių, neslėpkim, kurie sako, kad prisivežėm savo ant galvos čia problemų šimtus tūkstančių Ukrainos, Baltarusijos, Rusijos, aišku, Rusijos mažuma piliečių, bet atsivežėm savo kažkokį galvos skausmą didelį į Lietuvą, ir saugumą štai raportuoja ir alermuoja, kad nelabai sukontroliuot gali tų žmonių, sakykim, ketinimų. Kaip jums atrodo vis dėlto? Ar nėra tame irgi racijos, kad tam tikra prasme vat, prielaidos susikūrė ir per tą tokią masinę migraciją į Lietuvą? Na vėlgi, man gal labiausiai derėtų kontržvalgybinį aspektą peržvelgti. Tai vėlgi, žinant tos visus įvykius, kurie čia įvyko, pradedant Estiją, baigiant Lietuvą, vėliavomis ir visokį kitko, tai bet kokius veiksmus daro žmonės. O žmonės kažkas tai organizuoja. Tai nėra taip, kad kažkas tai sugalvoja. Save įkvėpti negali žmogus prie televizorių sėdėdamas. Čia jau mes periname prie, kaip čia pasakyti, žmogaus savinę kontrolės, bet tai aš tokius dalykus čia atmenu tokiais atvejais. Tai vėlgi, tada pažiūrėkime iš kitos pusės. Tam, kad sėkmingai veiktume, tiksliau veiktų priešišką tarnybą, tai reikia labai turėti gerai išvystytą ir platų žvalgybinį operacinį tinklą. Vėlgi, tą tinklą sudaro žmonės. Kitas yra dalykas, norint vykdyti kažkokią veiklą, tie žmonės nešypso turi būti žmonės, jie turi specializuotis į kažkokią veiklą. Jie turi sugebėti kažką tai daryti, kažkokius veiksmus.
pradeda huliganiniais ir baigiant kažkokiais tai kitais rimtesniais veiksmais. Jeigu kalbant apie jūsų klausimą, kiek čia mes turim dabar tų emigrantų, tai pirmas dalykas, jeigu viešoje erdvėje kalbama apie 100 000 emigrantų iš priešiškų valstybių, tai nežinau, kas galėtų išaiškinti, kad 100 000 yra politiniai pabėgėliai ir emigrantai. Bent jau manęs tai niekas to neįtikės. Nu, gal dėl skaičių iš Baltarusijos, man atrodo, kalbama apie 60 000+. Aišku, ukrainiečiai čia jau kita istorija, rusų manau, kad yra gerokai mažiau, čia nekalbama apie 10 000+. Tai vėl, sunku spręsti, kiek čia tų skaičių, bet faktas tas, kad skaičiai yra dideli. Ir kitas dalykas, sakyti, kad Baltarusijos piliečiai yra kažkokie tai geresni, tai vėlgi negalima, gali būti ir Rusijos piliečių geresnių negu Baltarusijos piliečiai. Tai vėlgi, kontržvalgybinių aspektų reikia žiūrėti, koks yra skaičius iš priešiškų valstybių atvykusių piliečių. Mes dabar jų nedėliokime, kas ten disidentas, kas opozicionierius arba dar kas nors, kas veikia. Nes gali būti žvalgybos pareigūnas atsiųstas, kuris apsimeta dideliu opozicionieriumi. Ir neaišku, ką jis čia organizuoja. Tai vėlgi čia yra, kaip ir minėjote. Nu, verslininkai sako, atvažiuoja vežėjai, statybininkai, gal IT vienas kitas tūkstantis. Tai... Na taip, čia irgi yra problema. Verslas žiūri savo pusės, bet yra valstybės institucijos, kurios atsako už valstybės saugumą. Tai reiškia, jeigu nebus valstybėje saugumo, tai nemanau, kad verslas bus labai gerai. Tai jūs mato čia iš žvalgybinės pusės tam tikro pagrindo aliarmui. Be abejo, aš negaliu kalbėti ten už verslininkus, kiek ten jiems reikia statybininkų, bet mano požiūris yra grynai nacionalinio saugumo. Tai reiškia, jeigu mums trūksta statybininkų, tai gal nebūtina vežti statybininkus iš priešiškų valstybių. Negi visas pasaulis baigėsi tik Rusijoje ir Baltarusijoje. Čia matote, daug yra tokių politinių dalykų, kur reikia tiesiog politinės valios apsispręsti. Tai mes rimtoje priešpriešoje su rytų kaimynu, ar tik tai čia įsivaizduojame, kad esame. Aišku, čia yra kita gal tema, ta platesnė imigracijos, nekalbamagi apie opoziciją bėgančią nuo režimų, bet ponė Januška, jūs už griežtesnį reguliavimą to imigracinio srauto, apie tai, ką irgi saugumas jau ne vieną kartą kalbėjo ir savo ataskaitoje beje minėjo, kad tai nu, yra iššūkis suvaldyti tuos srautus, kurie tam tikrą prasme irgi gali sukurti prielaidas tam nestabilumui galimam. Aš paskaičiau du dalykus čia pagrindinius. Tai vienas dalykas, aišku, kad mes neturėtume sumaišyti tų darbo imigrantų, kurie tai iš tikrųjų pagrindinė masė yra ir tų, tarkim, politikų, opozicionierių, kurie čia yra. Ir vis tiek reikėtų atskirti ir nemaišyti, nes ta prasme tai šiek tiek kiršina. Tai čia pasakius labai, aš ir iš kitos pusės labai rimtai pritarčiau, ką kalba ponas Gediminas, kadangi yra įvykusi situacija tokia, kokia yra. Yra iš tikrųjų labai daug rusakalbių piliečių čia, kurie antrą kalbą, bet kuriuo atveju renkasi kaip rusų kalbą. Ir tas rusų kalbos ir ypač Vilniui, taip sakant, populiarumas, sakykim, gal tai. Populiarumas, taip, jisai erzina tam tikras žmonės ir mes neišvengsim, kad jeigu bus taip toliau, tam tikra opozicija iš lietuvių pusės bus toliau. Ir todėl aš manau, kad reikia pirmiausia apskritai uždaryti šitą imigraciją ir uždaryti imigraciją iš visos Sovietų Sąjungos, išskyrus Ukrainą. Ukraina čia yra atskiras atvejis, bet neturi važiuoti niekas čia iš esmės tuo daugiau negu tie, kurie asmenys, kurie renkasi, kurio antroji kalba yra rusų kalba. Tai yra, bet albinai, ar galime patys užsidaryti, nes čia Europos Sąjunga per Lenkiją gali atvažiuoti, per Latviją ir taip. Labai teisingai, bet mes turim iš esmės, na, kaip to užsidaryti, čia kitas klausimas, bet tokia turėtų, manau, būti pozicija, nes mes neturim padaryti lingvą franką, tai yra pagrindinė antra kalba, rusų kalba vėl, ir ta kalba turėtų būti visgi anglų, ir todėl atsiribojimas nuo šito. Bet čia yra būtent, kad nereikia šitų darbo imigrantų iš buvusios Sovietų Sąjungos valstybių imti. O beje, yra ir čia visi pamiršta, yra Seimo rezoliucija, kuri apie tai kalba, kad tą reikia uždaryti reikalą iš Sovietų Sąjungos, taip sakant, minimaliai imti. O migracijos tarnyba turi ieškoti žmonių, kurie galėtų
papildyti juos kitose šalyse. Tai gali būti Azija, gali būti Lotynų Amerika ir taip toliau, tai gali būti krikščionys, kurie gali kalbėti, tarkim, angliškai ir taip toliau, ir visiškai kitą čia bendruomenę kurti, jeigu jau mums reikia tų darbo migrantų ir taip toliau. Tai vat šitas politika, aš manau, jinai buvo paskelbta Seime, Seimas vienbalsiai balsavo, bet iš kitos pusės emigracija, tarnyba, VRM, nežinau, kadangi jiems taip yra lengviau, nes ieškoti tų darbo jėgos Azijoje ar krikščioniškų, ar ten dar kokių nors budistinių žmonių, taip sakant, tikėjimo ar Lotynų Amerikoje yra sudėtinga, reikia veikti, o čia labai paprasta, stovi eilė, moka rusiškai, mes juos įleidžiam ir va, galų gale prieisim prie tokių problemų, kada mes sukursim, iš esmės, kursim savyje, lietuvių tautoje atsiras labai rimta problema dėl to požiūrio į svetim šalius. Susikurs, sako, įtampa, ypač Vilniuje tas galima jausti, bet žinot, bendraujant su tais, ar sakykime, verslo žmonėm, aš dabar galvoju, argumentai būna, nu, žinot, galima įsileisti, kaip sako, tą Aziją, bet čia Baltarusiai genetiškai panašus vos, netoks argumentas. Azija vėl turbūt neišvengsim to tokio, žinot, skirtinga kultūra, skirtingas tikėjimas, vertybių sistemos, to galimo įtampos paštrėjimo. Genetiškai mums artimas su Baltarusiais, aš tiesiog nelabai suvokiu. Na, genetiškai... Argumentas, kad fiziologiškai mes maždaug panašus, čia ta prasme turbūt, kažkas tai darė tyrimus, man laidoj citavo, bet čia jau anksčiau buvo, tai dabar pavardės nepasakysiu, bet tas argumentas kažkaip girdėjosi. Labai pavojinga tema lysti šitos genetinius dalykus. Čia turbūt reikėtų kalbėti apie kultūrinius dalykus, bet aš nemanau, kad mes esam jau toli pažengę nuo tos sovietinės kultūros, o Baltarusija visgi tokia, kokia yra dabar, yra likusi visgi sovietinė gana dėliai dėl to režimo ir taip toliau. Čia labai ilgos diskusijos, bet aš vis tiek laikyčiau, kad reikia šitą visą postsovietinių valstybių piliečių imigraciją į Lietuvą iš esmės, na, apriboti iki minimumo. Ką jau ten, jeigu reikia aukštos kvalifikacijos specialistų, tai tvarkoji galbūt, bet visi tie, kurie yra žemesnės kvalifikacijos, mes tikrai galim surasti jų kitur pasaulyje, tik tai tam reikia dirbti, o dirbti dažnai pas mus nenorima, tiesiog kas ateina, tą priimam ir visi yra ramus. Nu, teka upė ir teka, galvoja, kaip čia dabar ją stabdysi, bet Dailiau, dargi mes čia įvažiavom truputį tokį platesnį diskusinį kontekstą vat, su migracija, kuri irgi daro įtaką saugumui mūsų, ne tik tai, sakykime, tai, ką mes čia vieną ar kitą nusikaltimą ar kažkokį, sakykime, politinį susidorojimą bandom suprast, ką jis nori pasakyti, bet ir apskritai, kas sukuria prielaidas tai visuomeniai, sakykime, jaustis saugiai, nesaugiai, kažkokiom įtampom užkrist kelią. Kaip jums atrodo, kaip tas nusikalstamumas apskritai keičia formas, keičia veidus, kam ruoštis reikėtų ir kaip? Na, matot, be abejo, kai prasidėjo karas Ukrainoje, tai pradėjo sklisti tokios diskusijos ir kalbos tarp aukščiausių lygio teisėsaugininkų, kurie dirba labiau su policijos, kriminalinės policijos struktūrose, kad, žodžiu, gali padaugėti migraciją nusikalstamo pasaulio asmenų, tarkim, iš Baltarusijos, Ukrainos į Lietuvą. Tikrai tai gali būti ir kurie gali gauti tų tokių vairiausių, kaip sakau, užsakymų, na kaip ir vačiu atveju tokį vat, vykdyti darbą irgi galėjo būtent iš tų šalių žmonės, ar netgi galų galiai iš tos pačios Rusijos. Tai tarkim, tas visas chaosas... Tai Darbo jėga atvažiuoja ir kriminalas, jūs norite pasakyti. Taip, tikrai taip, nes jie laksto su tais padirbtais dokumentais, jiems nėra sudėtinga, atstumai nėra dideli. Čia mes esam arčiau nei Stambulas ar dar kita Europos ar galų galia tolimesnio žemyno šalis. Todėl ta migracija ir tas, tarkim, nusikaltelių judėjimas, kiekvienas chaosas sukelia tą nusikaltelių judėjimą ir tuos judėjimus iš tikrųjų darosi ir kartais tampa labai sunku atskleisti ir išaiškinti, nes vyksta ta tokia masinė suirutė, mes prisiminkim istoriją, ar ne? 90-ieji metai, kas darėsi ir kaip buvo, tai buvo valstybėje visiškas chaosas, politikoje buvo visiškas chaosas, buvo absoliučiai nusmukusi teisėsauga arba besiformuojantis tik tai padaliniai, kurie vėliau tapo ten
organizuoto nusikalstamumo tyrimo tarnyba, finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba, apie specialių tyrimų tarnybą net nekalbu, jinai kur kas vėliau atsirado, tai buvo ir pirmasis, tarkim, valstybės saugumo departamentas, ir kokių tik tai istorijų ar ne nebuvo, kad netgi ir pirmieji ankstyvojo laikotarpio saugumiečiai lydėdavo krovinius cigarečių kontrabandininkų, spirito kontrabandininkų ir tiesiog visi iš to bandė pralopti, pragyventi ir tai yra, šiandien tai yra istorija, bet ta istorija kažkuria prasme šiandien jinai vėl kartojasi. Kad negrįžtumėm į istoriją ir kad neprisivežtumėm ne tik, sakykim, darbo jėgos, bet žalių žmogeliukų, neduok dėvė ir kriminalo, ką jūs sakot. Ką taip daryt, kaip užkardyt tam? Ką daryt? Aš manau, kad nuo to niekas nėra apsaugotas ir vat būtent tokie atvejai tik tai išryškina, kad pas mumis jau tas traukinys yra šiek tiek pajudėjęs. Aišku, ką daryt, tai paprasčiausiai tai turbūt teisėsauga ir taip turi didelės atsakomybės ir darbų suvaldyti įvairiausius dalykus, ar ne, kaip ir metų pradžioje buvo mergaitės pagrobimo istorija Kaune, ar ne, irgi vėlgi kokios buvo mestos didžiulės pajėgos. O kaip jau, tarkim, pradeda judėti tarptautinio lygio nusikaltėliai arba vyksta kriminalas su tarptautiniu kvapeliu, nu, tai yra labai sudėtingi procesai. Ir tuos procesus gali tik tai užkardyti ir išaiškinti aukščiausio lygio profesionalai, kurių šiandien dienai dėja teisėsaugoje irgi labai trūksta, nes yra kartų kaita, atėjo dirbti jaunimas, kurie nelabai supranta, kas vyko 90-aisiais, jie nebent yra pasiskaitę tik tai mano knygas arba ten dar kažkieno kolegų pasakojimus istorijas. YouTube pamatė vieną kitą dokumentinį pasakojimą, bet jie su to nėra prie to prisilietę. Taigi jiems yra labai sunku, tarkim, matyti tuos procesus, nes visgi tai, kas šiandien vyksta, yra tam tikro, tarkim, 90-ųjų palikimo kažkoks yra momentas, akcentai pavadinkime. Todėl reikia labai gerai pažinoti istoriją, pažinoti praeitį, kad tu žinotum, kaip tvarkytis tai, kas yra šiandien arba kas bus galbūt ateityje. Apibendrinant vis dėlto laidą, ir čia dar turbūt vienas iš įvykių, nors įvykis turbūt gal ir ne įvykis, nes pasekmių kažkokio, o gal ir turės pasekmes, bet tikrai noriu jūsų trumpo komentaro. Karas Ukrainoje, Putino perrinkimas, čia popiežius išlindo vat, visai neseniai su savo kažkokia darbotvarkė. Kur situacija juda, Gediminai, jūsų akimis? Kam ruoštis mums? Kaip ji gali keistis? Kaip jums atrodo? Vis dėlto vienas turbūt svarbesnių faktorių ir bent jau saugumo ataskaitoje tą galima buvo jaust labai stipriai, kad mūsų saugumą labiausiai veikia karas, karo dinamika Ukrainoje. Kaip keisis, taip galim ir mes, ar sakykim, šviesesniems spalvom matyti situaciją, ar tamsesniem. Kokia jūsų prognozė? Na, mano požiūriu, tai vienintelis dalykas, ką reikia suprasti. Aš gal ne tiek norėčiau kažką tai prognozuoti, bet norėčiau pasakyti, ką reikėtų visiems suprasti. Kad mes gyvename šalia savotiško tokio civilizacinio lūžio ribos. Tai yra, mes esame pafrontės valstybėje, galima taip išsireikšti. Tai svarbiausias dalykas, ką reikia daryti, tai ne tai, kad ten kažko tai bijoti, bet tiesiog suvokti, kur mes gyvename ir tiesiog adekvačiai planuoti visus veiksmus ir vadovautis tiesiog labai paprastu ir primityviu savisaugos instinktu. Manot, nelabai suvokiam šiandien, trūksta to suvokimo, kur mes gyvename? Man atrodo, suvokimo dar nėra. Gal rytų Europoje, taip vadinamoje, mūsų gal ir daugiau suvokimo, bet vakarų Europoje tai labai abejoja, tas suvokimas atsiranda. Bet vėlgi, kadangi mes esame vienos erdvės Europos Sąjungos dalis, tai būtų gerai, kad ir visa Europos Sąjunga suvoktų, kokia yra vieta Europos Sąjungoje ir sakykime, su kuo Europos Sąjunga turi bendrą sieną. Tai čia, manau, pagrindinė problema yra. O visa kita čia išvestiniai dalykai. Putino perrinkimas kokį nors turės postumį, nežinau, vieną į kitą pusę gali turėti, ten, apie mobilizaciją diskutuoti, apie dar kažką, vat, gali kažkas tai būti kokybiškai kito Rusijos politikoje, ar ne? Na, matot, aš tai turiu tokį Rusijos atžvilgių labai tokį supaprastintą galbūt požiūrį. Nėra labai didelio skirtumo, kokia pavardė valdo Rusija. Rusija iš principo yra teritorinė imperialistinė valstybė ir kol neegzistuoja, ne tokia bus ir kol mes esame jos kaimynai, tai vėlgi, kaip ir prieš tai minėjau, mums tiesiog reikia tai suprasti ir atitinkama dėl čia
Nu, bet vis tiek, žinot, politika įgyvendina žmonės. Buvo Jelcino laikotarpis, vat, signataras prisimena, buvo tam tikras spindulių saulės pliūpsnis, kad Rusija gali būti kitokia. Matot, Rusija yra, kaip čia aš mėgstu sakyti, turi tokį istorinį sinusoidės principą. Rusija būna arba stipri, arba silpna. Ir tiesiog Jelcino laiku tikrai Rusija nebuvo ta valstybė, kurią buvo galima laikyti stipria. Ir po kurio laiko jinai bet kokiu atveju stiprėja. Ir tiesiog, jeigu galima taip juokiantis pasakyti, Putinui tiesiog pasisekė, kad jis papuolė į stiprėjimo fazę. Todėl, tiesiog ant tos bangos iššoko stiprėjimo, bet ta stiprėjimo fazė jinai baigsis kažkada, turi, jeigu ateis silpnėjimo. Mes lengviau galėsim atsipūsti, bet dabar kol kas yra taip vadinamame pike, nes vyksta karo veiksmai ir tiesiog nemanau, kad čia tie rinkimai ką nors keičia. Keičia, ponė Januška, gali pakeisti, ko jūs tikitės, kaip prognozuoja toliau gali plėtoti situaciją? Na, pirmiausia, mums nereikia labai įsigasti, reikia ruoštis atgrasimui karinę prasme. Ir tai bus garantas, kad niekada Rusija neperžengs Lietuvos sienos. Mums reikia labai dabar dar kartą tas faktas, kas dabar vyksta, ta situacija šiandien, rodo, kad mums reikia ruoštis ir tai švelnesniai, taip sakant, soft, švelnesniai atakai, kuri vyksta šiandien prieš Lietuvą. Ir valdžia mūsų turi labai rimtai kalbėti apie tai ir ruošti ir kalbėti viešai. Vienas dalykas, o tai, kas vyksta Rusijoje, tas Putino perrinkimo cirkas, na, jisai aišku gali turėti ir turbūt Putinas gali ir imtis sustiprinti tą agresiją prieš Ukrainą, bet iš kitos pusės aš manau, kad jis gali sustiprinti ir savo tokį gudrų žaidimą prieš Europos Sąjungą, bandinamas žaisti geradarį ir eiti į siūlymus derybos ir įvilioti, taip sakant, į derybas, kurios realiai išaldytų konfliktą ir paliktų teritorijas. Nes tam iš dalies kartais jaučiasi, kad Europa ir JAV yra bent jau dalis žmonių ir politikų pasiruošę tokiems dalykams. Tai mums tikrai reikia karo pauzei turi tuomenį. Jo, ir mums dar labai reikia, aš manau, čia atskira tema labai rimta yra, kaip bus su tuo Putino, mes jį pripažinsim kaip Rusijos valstybės vadovą ar nepripažinsim. Ir aišku, kad aš manau, kad mes turim jo nepripažinti, nes jis yra, bet kuriuo atveju, jau karinis nusikaltėlis, jis, kaip sakant, paieškomas tarptautinio teismo, tai tas turėtų būti pagrindinė dalyka, bet tai bus labai sudėtinga. Sudėtinga, sakot, vakarai gali neturėti vieningo požiūrio. Aš manau, kad taip, nes bus įvairių čia tas pats kaip su Rusijos turto konfiskavimu, kada vieni sako taip, kitas sako ne, po jo antri metai ir realiai nėra jokios perspektyvos, tai čia bus problema ir viena iš problemų yra tokia paprasta. Jeigu mes nepripažinsim, tai tada mes negalėsim priimti niekas kredencialų iš Rusijos paskirto ambasadorių. Tai dažnai bus turbūt argumentuojama, kad tada, tai kaip čia mes palaikysim tos santykius. Tai čia, na, tų argumentų, kodėl mes turim išlaikyti Putiną tam tikroj pilkoj zonoj, galbūt pripažinti, nepripažinti, bet nepasakyti, kad nepripažįstam. Man atrodo, ta tendencija išliks, bet Lietuva ir čia mūsų kaimynai, aš manau, turėtų labai aiškiai turėti poziciją, stengtis, kad vis po šito rinkimų būtų labai rimta, taip sakant, nežinau, kaip šiuo vadinti, ataka į šitą visą politiką, kuri egzistuoja ir mums reikėtų, na, siekti to nepripažinimo Rusijos prezidento ir nepripažinimo viso to teroristinės valstybės, ne tik tai Putino, taip sakant, atitinkamai ir suformuoti savo tikslus, kaip pasiekti pergalę tame tarpe, skiriant žymiai daugiau pinigų Ukrainai, nes Lietuva šiemet atrodo yra, na, netrodys taip labai įtikinamai su savo parama, tie pinigai yra gana sumažėję, o tai neturėtų būti. Kągi, dėkui Jums už pokalbį. Tai buvo Gediminas Grina, Valstybės saugumo departamento buvęs vadovas, signataras ir ambasadorius Albinas Januška ir Dailius Dargis. Dailius yra rašytojas ir kriminalinių
temų tyrinėtojas. Ačiū, kad buvot su Delfi žiūrovais. Ačiū visiems, kurie žiūrėjot. Gražaus visiems vakaro ir likit su Delfi televizija.